Šiandienos pamoka, kaip naudojant pateikčių rengiklę PowerPoint, paprastai ir greitai užsirašyti gražų dekoruotą tekstą. Įsijungiame pateikčių rengiklę PowerPoint, jame yra duodami teksto laukai, reikia įsijungti pagrindinėme meniu esantį maketą, kad jis būtų tuščia. Pasirinkame tuščią skaidrės maketą. Kai turime tuščią skaidrės maketą, turime nusistatyti jo spalvą. Spaudžiame skaidrėje dešinį pelės mygtuką, renkame formatuoti foną ir čia galite pasirinkti vientisą užpildą, perėjimą, užsidėti paveikslėlį to, ko jums reikia. Aš šiuo atveju rinksiuosi vientisą spalvą, paspausiu daugiau spalvų ir pasirinksiu savo patinkančią spalvą arba tokį, kokią matėte pavyzdyje. Spaudžiu gerai. Foną turime. Galime uždaryti savo pasirinkimą. Dabar mums reikia teksto. Tekstą rašysime į teksto lauką, paspausime įterpimas, figūros, teksto laukas. Spausdami kairį pelės klavišą, nusibrėžiame teksto lauką, kokio jis dydžio nesvarbu, ir užsirašome žodį tekstas arba tokį, kokį jūs norėsite. Susiformatuokime tekstą. Nustatykime savo patinkantį šriftą, tokio, kokio jums reikėtų ar kokio norėtųsi, jo dydžio, kad jis būtų šiek tiek didesnis, spalva, šiuo atveju aš pasirinksiu baltą, jūs galite eksperimentuoti ir kad teksto raidės nebūtų viena šalia kitos labai arti, pasirinksiu teksto išplėtimą neglaudų, matome mano tekstas perėjo kitą eilutę, tai aš šiek tiek padidinsiu teksto lauką. Ir tada jau nusinešame savo teksto lauką į darbo vidurį, dar pastorinsiu raides, kad jos būtų šiek tiek ryškesnės. Tada, kai jau turime užsirašę savo tekstą, tą, ką jūs norėsite gražiai padaryti, reikia nusibriežti dvi papildomas figūras. Įterpimas figūros šiuo atveju stačiakampį. Stačiakampį brėžiu maždaug tokio dydžio, kaip yra mano tekstas. Ir pasuku tokiu kampu, kokiu norėsiu, kad būtų perpjautas, kaip šiuo atveju suteiktas efektas. Tai užsidedu ir pasisuku tiek, kiek manau esant reikiama. Ir tada pasidarau kopiją šitos figūros. Kopijuodama Ctrl-C, Ctrl-V arba 10 pelės mygtuką kopijuoti, klijuoti ir šitąją antrąją figūrą pasidedu šiek tiek apačioje. Dabar reikia pažymėti ir teksto lauką, kuriame yra mūsų žodis ir šita figūra. Ta padarysiu pasižymėdama tekstą, laikau nuspaudusi klaviatūroje Ctrl mygtuką, matot, prie pelės prisidėjo toksai pliusiukas ir tada spaudžiu ant savo tos pirmos figūros. Tos dvi figūros dabar yra pasižymėjusios ir aktyvuojasi reikalingas įrankis. Jeigu netyčia jums pabėgtų, nesimatytų, tai prie piešimo įrankių formatas šitas pasirinkimas mums yra ir pasirenkame fragmentuoti. Paspaudus fragmentuoti, pasižymėjo, mūsų tekstas išsidalino į kelias dalis. Arba Escape, arba kažkur skaidrės fone bakstelkit ir dabar savo baltą stačiakampį trinu. Ir matot, tarsi tokia perpjauta linija atsirado, tai yra mūsų vieta, kur bus šešėlis. Ir tekstas gali būti sutvarkytas, ištrinant visas nereikalingas detales. Tai šiuo atveju, pasižiūrim ar visur, mums reikia šitą viršutinę dalį pastumti šiek tiek kairiau. Vėlgi, visos šitos dalys turi būti pažymėtos. Jeigu jūs žymėsite kiekvieną jų atskirai, paprastai žymint, jos nesusidės į vieną žymimą objektą. Taigi laikome Ctrl mygtuką klaviatūroje. Ir sužymime viršutinės dalies teksto dalis. Nieko nepametam.
Ir tada, kai jau jos visos yra pažymėtos, kontrol mygtuką paleidžiame ir paėmę savo tekstą, šiek tiek pamiršim, matot, jie pasidalino per pusę tekstas. Šiek tiek paslinku kairiu ir paleidžiu. Vėlgi paksteliu pelės mygtuku bet kurioje skaidrės vietoje ir mano pažymėjimas nusėmė. Dabar bus reikalinga antra figurytė, ją parsinešu maždaug čia, paskui pasižiūrėsim, pamatysit, kam reikalinga, tai mums ją dabar reikia suformatuoti, nuimti kraštinės ir uždėti spalvą. Spaudžiu dešinį pelės mygtuką, formatuoti figūrą, atsidaro dialogo langas, kuriame yra linija ir užpildas. Iš karto nusimkime liniją, padarykime vėl linijų. Dar nelabai, kad matosi, kas pasidarė. Ir dabar formatuosim visą tą užpildą. Renkamės perėmę užpildą. Ir čia yra spalvų pasirinkimai. Man yra reikalingos tik tai dvi. Tai jeigu pas jūs yra papildomai kažkokių perėmimo variantų, gradientų žingsnių, juos tiesiog pažymėkite ir ištrinkite. Pirmoji spalva, aš pasirinksiu, kad būtų juoda, nes pavyzdėje čia matom tarsi juodą šešėlį. Pažymiu perėmimo spalvą, renkuosi juodą. Ir tada šitą spalvą pasirinku tokią pat kaip ir fono spalvą. Ir ką reikia padaryti, sumažinti jos intensyvumą, kiek jūs norėsite to šešėlio, paskui pasižiūrėsite pagal save. Ir svarbu yra padaryti 100% skaidrumą. Tada atsidaro mūsų teksto apačia. Ir pasižiūrim, gal man juodai spalvai vėlgi reikia kažkiek tai minkštesnio skaidrumo. Ir tada jau turime savo dekoruotą tekstą paprastai, su paprastu įrankiu. Ir čia jūs galite įterpti toliau darbuotis su savo skaidrėmis, išsisaugoti, kokiu jums reikia formatu, ar tai paveikslėlio, ar PDF-o, ir naudotis įrankiais paprastai.